Aš esu Agnius, dirbu Vismoj ir pakalbėsiu šiandien apie kudosus, motivaciją ir agilą. Šita prezentacija gimė gan įdomiai, čia galbūt netgi bus kai kas girdėję. Dariau per user groupus, agilo user groupus ir iš agilo bendruomenės paprašė papasakoti, kokią mes ten stebuklingą kudosų sistemą įsidegėm Vismoj. Bet aš pagalvojau, kad reiktų į tai žiūrėti plačiau, nes ta kudosų sistema, apie kurią papasakosiu, tai yra labai labai toks mažas gabaliukas visoj motivaciniai aplinkoj. Tai va, ir apie motivaciją galim sužinoti, ką sako Agile manifestas. Ir Agile manifestas sako, kad programinė įranga turi kurti, motivuoti žmonės, o mes jiems turim suteikti aplinką ir palaikyti juos, bei pasitikėti, kad jie tą darbą atliks, padarys. Tai čia labai man patinka šitas principas, nes yra pasakyta vienam principe ir motivuoti žmonės paminėti ir aplinka. Tai vadinasi, jeigu nebus geros aplinkos, tai nebus ir motivuotų žmonių. Tai apie tas idėjas, kurias aš pastebėjau, kad jos veikia realybėj ir tikrai padeda kurti geresnius produktus, geresnį softą rašyti. Jos nėra naujos, bet mes dažnai jas praleidžiam pro akis, nepastebim arba nesuteikiam tiek dėmesio joms. Ir tie patys, tos pačios idėjos, principai, jos gali būti vienoje ar kitoje įmonėje vienaip ar kitaip įgyvendinami. Ir galbūt irgi svarbu žinoti apie kokią aplinką aš kalbu. Taigi, Visma yra šiaip nemaža kompanija, tai yra skandinavų kompanija, uždirba nemažai pinigų ir tai yra produktų kompanija. Visma kuria produktus. Labai smarkiai yra išbarstyta po Europą, tai yra, turim tokių tymų, kurie dirba netgi 6 skirtingose lokacijose. O Visma Lietuva yra kaip delivery centras, programuotojų toks fabrikas ir mes dabar dirbam apie 24 Scrum komandos prie daugiau mažiau skirtingų produktų ir iš viso mes dabar esam beveik 150 geekų. Tai geekai bus vienas iš pagrindinių terminų mano prezentacijai. Ir kas tai yra geekas? Tai geekas yra techninis žmogus, kuris yra apsėstas technologija, apsėstas tom, ką jis daro. Ir jis yra ekspertas savo srityje. Jam svarbu padaryti, išspręsti uždavinį ne tik, kad jis būtų išspręstas, bet taip pat, kad jis ir būtų elegantiškas, kažkoks įdomus sprendimas. Geekai dažniausiai yra siekia visą laiką būti priekyje ir visą laiką pirmieji įsisavina naujausias technologijas. Ir taip pat geekai yra draugiški ir socialūs. Girdžiu juoką. Tai va, juokiasi tie, kurie galvoja apie geeką stereotipiškai. Stereotipiškai yra manoma, kad geekai yra egoistai, jiems svarbu tik jie patys, nes tarkim, jeigu reikia vadovams kažką pasakyti, kad padarytų vienaip ar kitaip, geekas gali užsispirti to nedaryti arba tiesiog trenkt durim ir išeiti iš darbo. Dėl to yra manoma, kad juos labai sunku valdyti, sunku su jais dirbti, visiškai nemėgsta biurokratijos, nemėgsta rašyti dokumentacijos,
ir yra dėl to antisocialus. Kodėl taip yra? Taip yra todėl, kad gykai nori tiesiog padaryti savo darbą gerai. Ir tas stereotipiškas mąstymas išeina iš to, kad mes juos verčiam daryti tai, ko jis nemano, kad, jis, kad tai yra padės jam geriau padaryti tą sprendimą. Tai apverčiam dokumentaciją, liepiam rašyti dokumentacijos daug ir kai gykas paklausė, o kam tom reikia, dažnai vadovai atsako, reikia klientui, bet ar klientas skaitys tą dokumentaciją, turbūt ne, tai kam to reikia, tas nepadės greičiau ir geriau išspręsti uždavinio. Dėl to vat, ir atsiranda toks stereotipinis mąstymas ir gykai yra iš tikrųjų specifiniai žmonės ir turbūt geriausias principas, ką mes, kai pradėjom kurti Visma, mes laikėmės tokios idėjos, kad gykų kompanija turi kurti gykai. Ir čia kalbu ne vien tik, kad vadovai turi būti gykai, nes turbūt jeigu vadovas yra buvęs tokioj pat situacijoje, sprendęs panašias problemas, jis jaučia, kaip tai skauda ir žino, kaip tai padėti. Žino, kad nereikia apkrauti kažkokiais nereikalingais, dar papildomais darbais. Tai, va, tai todėl yra geriausia, kad softo kūrimo kompanijose būtų vadovai gykai. Ir apie kompanijos valdymą, gykų valdymą, aš kalbu ne tik iš vadovų perspektyvos, bet mes turim leisti gykams kuo labiau įsitraukti į įmonės valdymą. Tai kokia tai forma daro vienos ar kitos įmonės, tai čia labai priklauso. Tarkim, pas mus labai veikia komitetai, mes turim žmonių grupės, kurie atsakingi už tam tikras sritis. Tarkim, yra žmonių grupė, kurie atsakingi už laisvalaikį, už įmonės benefitus, už ofisą, tarkim, kaip ofisas bus dekoruojamas, kokius dizainerius samdysim ir panašiai. Tai yra grupė žmonių, kurie tom rūpinasi ir jie taip įsitraukia į įmonės valdymą. Taigi, jeigu gykai valdys softo kūrimo įmonės, tai visumoji ta motivacija visų darbuotojų bus pakankamai aukštame lygyje. Ir dabar dažnai mes, kai turim problemų su kažkuo, ypač iš techninės pusės, mes bandom kažką daryti, bet dažniausiai tai nesiseka, kol mes to nepastatom į pirmą vietą. Tai tarkim, yra tokie programuotojams gerai žinomi koncepcijos ar idėjos kaip mobile first, ar ne? Kiek kartų teko bandyti web aplikaciją, pritaikyti mobiliems įrenginiams ir žinom, kad tai yra gan sudėtinga, neužtenka ten tik tais kažkokių mažų UI pakeitimų, bet reikia tikrai rysti giliau, nes labai svarbu, kokio dydžio duomenis gražina ir taip toliau. Tai todėl buvo, tarkim, sugalvotas tokia koncepcija mobile first, kad nuo pat pradžių mes galvojam apie mobilius įrenginius ir kaip tai atrodys. Tai yra daugiau tokių koncepcijų irgi ir cloud first ir panašiai. Tai aš sugalvojau tokią koncepciją motivation first. Tai visą laik, ką bedarom, kokius sprendimus, visą laik galvojam apie žmonių motivaciją, kaip tai vienaip ar kitaip paveiks žmonės. Ar ne? Ir su motivacija visi labai gerai žinom, kad ją sukurti yra labai sunku, bet sugriauti labai lengva. Ir kai sugriauni vienam ar kitam žmogui motivaciją, prasideda grandininė reakcija ir, žodžiu, viso įmonėje tvyro bloga atmosfera, žmonės išsivaikšto. Tai va, tai vien dėl šios priežasties mes turėtumėm laikytis, aš manau, šito principo, kad visą laiką galvoti apie motivaciją. Tai va, vienas iš tokių
terminų gal techninių, kuris labai smarkiai paveikia įgykų motivaciją, tai yra techninė skola, žinoma kaip technical debt. Ir tai yra, jeigu apibendrinant, tai yra tiesiog pasekmes, kas atsitinka, jeigu mes neskiriam pakankamai dėmesio palaikyti gerą architektūrą sistemos, gerą dizainą arba visą kodo bazę, ją atnaujinant, dar taip vadinant, refaktorinant. Ir tam turi būti skiriama nemažai laiko, investuojama į tai. Ir dažniausiai tipiškai vadovai to nesupranta, kam tarkim reikia skirti kelis mėnesius, perrašant kodą, vien dėl to, kad tu pasiektum tą patį funkcionalumą, ką turi dabar, bet tiesiog kodas geriau atrodys. O iš tikrųjų pasekmės yra skaudžios, kai lipdoma kažkokie moduliai ant modulių arba iš viso neturima modulių ir panašiai. Ir galiausiai susikaupia viskas ir vieną dieną viskas lūžta, negalim pakeisti sistemos, negalim jos palaikyti, negalim įdėti funkcionalumą, kurį klientai prašo. Tai va, tai kad neatsidurti iki tokios, neteiti iki tokios stadijos, tai mes turim rūpintis tą techninę skolą ir leisti techniniam žmonėm daryti viską, kad ją mažintų. Ir kad mes leistumėm tai daryti, mes turim suteikti autonomiją, ar ne? Agile autonomija yra labai svarbi. Autonomiškos cross-functional komandos Scrum'o dirba ir jie turi spręsti, kas liečia technologinius dalykus. Tai va. Ir jeigu leistumėm techniniam žmonėm patiems tvarkyti su technine skola, tai ta motivacija geekų būtų pakankamai aukšta. Žinoma, tai nėra pagrindinis vienas, tai yra vienas pagrindinių faktorių iš tikrųjų, nėra vienintelis. Tai va, ir geriausia tą laisvę suteikti ne vien dirbant prie projektų, bet apskritai formuojant kultūrą įmonės. O įmonės kultūrą formuoti turbūt yra geriausia, jeigu įsivaizduoji, kad įmonė tai yra bendruomenė. Dirba daug žmonių, visi turi daug skirtingų pomėgių, skirtingų nuomonių ir to nereiktų riboti, bet mes kaip ir agile principą, kurį rodžiau pradžioj, tai mes turim suteikti aplinką, kad tiesiog tas būtų lengvai įgyvendinama. Tai tarkim, kas siejasi su kažkokiais pomėgiais, tarp geekų yra nemažai žmonių, kurie mėgsta kažką lituoti, pagrėžti, konstruoti, ar ne. Neveltui apačioj tiek yra pristatinėjama gadgetų, taip vadinamų. Mes irgi pristatinėjom vieną iš gadgetų, kurį laisvalaikiu sukonstravom, tai yra lazeris, perpanaudojom kietojo disko galvutės judinimo mechanizmus ir pagal muzikos ritmus jis paišo įdomius vaizdus. Tai turim ir daugiau tokių, vadinam, klubais, tai vat, vienas iš jų techi klubas, gali būti keliautojų klubas, gali būti mamų vaikų klubas ir turbūt galit įsivaizduoti, kiek galima daug sukurti klubų savo įmonėse, visko ko reikia kažkiek skatinti, kad taip vyktų tarp darbuotojų ir žinoma kažkiek finansuoti skirtam pinigų. Taip pat pas mus kas dar veikia, tai mes turim nemažai mikro team buildingų, tai yra kai grupės žmonių eina kažkur pasėdėti ar kažkokiu užsiimti aktyvę veiklą, tai tarkim nebūtinai, kad programuotojai gali būti, bet gali būti tarkim visos įmonės merginos ar ne eina, arba ten kokie
sporto mylėtojai susitinka. Tai žodžiu, visą tai turim žiūrėti kaip į bendruomenę, vien todėl, kad mes patenkintumėm kuo daugiau žmonių norų, pomėgių ir kad ta motivacija taip pat būtų aukštame lygyje. Dar iš tokių dalykų, kas, tarkim, svarbu Geeksams, yra dirbti prie naujų technologijų, ar ne? Jeigu projektas yra su senom technologijom parašytas, tai turbūt nebus daug motivacijos dirbti, bus nuobodu, ar ne? Tai ką daug įmonių iš tikrųjų daro, jie turi tiesiog savo vidinius projektus, kur pasiema pačias naujausias technologijas ir ten arba laisvų laikų, arba tarkim, kai keičiasi projektai, vis tiek būna toks laisvas laiko tarpas, kai gali sėdėti ir nieko neveikti, bet kam nieko neveikti, jeigu tu gali kažką naudingo daryti, toliau tobulinti savo įgūdžius ir jeigu įmonė turi susikūrusi savo vidinius projektus, kur galima ką nori praktiškai daryti, įsimesti vieną technologiją ar kitą išbandyti, tai bus tas patenkinamas gykų troškimas dirbti prie naujų technologijų ir to pačiu įmoniai bus gerai, nes žmonės tobulina savo skilsus ar ne, nestovi vietai, nekrenta tie skilsai. Tai va, gykai taip pat yra labai žingeidus, ar ne? Domisi naujom technologijom ir irgi turim suteikti aplinką, kur tai būtų lengvai įgyvendinama, ar ne? Tai irgi daryti kažkokios tai dalinimuose, žinių dalinimuose seminarus, mes tai vadinam Code Monkeys. Idėja tokia, kad tu nepavirstum beždžionę, tu susitinki su kolegom ir apie kažką diskutuoji vieną temą ar ne, ar pristatai kažkokią naują technologiją. Knygos pagrindinis šaltinis idėjų kur, tarkim, kuria linkme reikia toliau tobulėti gykams, ar ne, tai irgi užsakinėti knygas, turėti daug knygų. Leisti gykams kažką prižiūrėti, tarkim, mažiau patyrusios kolegas, arba ką irgi įmonėse daro, tai yra studentų praktikas, tai irgi vienas iš būdų, kaip, tarkim, tobulinti savo įgūdžius, jeigu tu prižiūri jaunesnė, mažiau patyrusi kolega, tu tobulėjai, nes nori, kad jis gerai viską išmoktų, tu turi pats daugiau toj temai pasiskaityti, pasižiūrėti. Tai va. Ir dar, kas, tarkim, pas mus visai veikia, tai daryti code reviews tarp skirtingų komandų. Tai jeigu komandos darosi viduj, tai jie užsidaro tokiam cikle, tarkim, ir kažkiek nepasisėmė naujų idėjų. Tarkim, jeigu pradeda daryti tarp komandų code reviews, galima persižiūrėti, ką kiti daro, ką kiti panaudoja, kaip vieni ar kiti išsprendė tą problemą. Labai svarbus aspektas, kad galutinį žodį darbinant žmonės sakytų gykai, kas dažniausia būna, kad vadovai sprendžia, ką įdarbinti, ko neįdarbinti, ir vadovų sprendimas labai priklauso nuo tai, kokį padarė pirmą įspūdį, kaip gražiai tie apsirengęs, kaip mandagiai kalbėjo, ar žiūrėjo į akis per interviu, ar šipsojasi, ar ne, kas iš tikrųjų gykams nėra svarbu. Gykams yra svarbu, kad žmogus, kuris ateis, padėtų padaryti darbus, o netrukdytų. Tai automatiškai įmonė išlošia, kad jau tas žmogus, kuris atėjęs į komandą, jį jau gerbs, nes žinos, kad tikrai išsirinko gerą žmogų. Ir ta pagarba yra iš tikrųjų vienas iš tokių, galim sakyti, kaip ir valiutų, kur gykai operuoja, labai sunku uždirbti tą valiutą. Jeigu tarkim,
Nutė. Jo, tai žodžiu, pagarba, galim sakyti, toks dalykas iš tikrųjų yra, kad jeigu yra, nėra komandai pagarbos vienas kitam, tai turbūt tas teamas blogai funkcionuos, ar ne? Nes jeigu aš matau šalia dirbantį kolegą, kuris nelabai gerai dirba arba daro kažkokius tai darbus, kurie trukdo projekto progresui, tai turbūt gykas šito žmogaus negerbs, ar ne? Ir kai tu dirbi su kolegom, kurie tikrai padaro darbus ir gerai padaro, tai jos pradeda gykai gerbti ir taip nusistovi, kad jie nori dirbti su jais ir tarkim, jeigu atsiranda koks naujas projektas, tai sako, ok, jeigu jis dirbs, tada ir aš dirbsiu. Tai va, tai ir ta pagarba vienas kitamas yra šiaip išreiškiama tokiais dalykais kaip kudosais, ar ne? Mes galvojam, kaip tai paversti kažką apčiuopiamo. Ir kudosai, kaip aiškina interneto platybės, tai yra užsitarnauti pagarbą arba pripažinimo. Mes apskritai pradėjom nuo to, nu, tarkim, tai buvo labai toks atsitiktinis dalykas, kaip visą tai atradom. Mes pradėjom labai paprastai, pradėjom nuo to, kad atnešdavom šokoladą, kas atnešdavo šokoladą, tas gaudavo pliusą ant lentos. Ir kuo daugiau pliusų gauni, tuo labiau tave gerbė. Visa tai buvo, aišku, tiesiog darom tai, kad buvo smagu, ar ne? Ir mūsų lenta pradžioj taip atrodė, surašydavom vardus ir kiekvienas žmogus atnešęs gauna pliusą, uždedam pliusą, kai jau lentoj nebetelpa, tada viską konvertuojam, tarkim, 10 pliusų į tokį mūsų vadinamą niuką, vien dėl to, kad tilptumėm lentoj, bet iš tikrųjų pamatėm, kad mes pradėjom augti sparčiai ir nebetilpom ant lentos, tada nusipirkom labai didelę lentą. Dar pamatėm, kad mes iš tikrųjų norim duoti kudosus ne tik už šokoladą, bet ir už kažką apčiuopiamo, naudingesnio, tarkim, komandai. Tai tarkim, irgi jeigu padarydavo kažkas skaudrėviuvą, gaudavo kudosų ir panašiai. Kai dar labiau išaugom, tai praktiškai lenta buvo sunkiai naudojama, ją sunku prižiūrėti būdavo. Ir tada mes pasikūrėm SharePoint'ą. Ir dabar kaip kiekvienoj geroj prezentacijai parodysiu demo. Mes tą SharePoint'ą iš tikrųjų naudojam labai intensyviai įmoniai. Ir dabar minutė. Turėtų viskas veikti. Jeigu neužpuls demo efektai manęs. Okay. Okay, tai turim savo intranetą, kurį stebuklingai intensyviai naudojam, nes kiek aš turėjau patirtį su SharePoint'u, tai situacija tokia, kad jis yra, bet jo nelabai naudoja. Bet tas intranetas irgi tapo mūsų įmonės dalim. Mes intensyviai naudojam į Facebook'ą panašią sieną, kur galim komentuoti, laikinti ir panašiai. Kiekvienas žmogus turi savo avatarą ir prie avataro matosi skaičius. Skaičius reiškia, kiek jis kudosų turi. Ne, kad visi matytų, kaip tą žmogų reikia gerbti. Ir jeigu nori pridėti kudosą, yra didelis mėlynas pliusas. Spaudi pliusą ir tarkim, galiu pridėti direktoriui už tai, kuris atnešė šokoladą, o jis atneša kiekvieną dieną po šokoladą. Užsaugau ir kudosas nueina
į patvirtinimo fazę. Yra kudos komitetas, kuris prižiūri visą šitą. Papasakosiu apie jį daugiau vėliau. Ir jie tvirtina, prižiūri. Yra taip pat achievementų boardas, ar ne, kur surašyti kudosų magnatai, daugiausiai uždirbę kudosų. Na ir taip pat ten galim pasižiūrėti pagal kai kuriuos pjūvius, tarkim, kiek aš turiu kudosų, pie chartas ir panašiai. Ar ne, tai mes whiteboardus iškeitėm į sistemą, kuri iš tikrųjų netima daug laiko ją prižiūrėti, veikia taip, kaip norim, jeigu nepatinka, prisiprogramuojam kažką ir tada toliau veikia, kaip mes norim. Gerai, toliau grįžtam prie prezentacijos. Taip, galima šiaip iš tikrųjų jau interneto platybėse yra nemažai pakrutų klaudinių solūšnų, kur galima irgi registruoti kudosus, pasikviesti žmonės, su kuriais dirbi. Tai vat, vienas iš jų yra kudos now, su juo galima labai greit startuoti ir naudoti tos kudosus. Galima šiaip vidinės, tarkim, vieną iš sistemų Jira, ar ne, nemažai kas naudojam, galima pasikurti feedback formą ir tiesiog naudoti irgi tą formą kaip kudosus, jeigu kas nors nori parašyti, padėkoti ar tiesiog išreikšti pagarbą, ar ne. Tai čia kaip susisetapina įmonės, arba kaip jūs gal susisetapinsit, labiau jūsų reikalas. Bet šiaip visą laiką rekomenduoju pradėti nuo lentos, nes tai yra geriausias įrankis pačiai pradžiai. Ir dabar mes iš tikrųjų turim nemažai kategorijų, už ką galim gauti kudosus. Tai yra ir code review-ai, ir jeigu bėgai maratone, gauni kudosus, išsilaikai sertifikatą, padarai kažkokią prezentaciją, jeigu darai, prižiūri kažkokius studentus, jiems padedi, taip pat gauni kudosų už lojalumą, tarkim, jeigu dirbi įmonėje vieną, du metus, atitinkamai gauni irgi kažkokį kiekį kudosų ir turim extraordinary kudosą, kur galim gauti pasiekus kažkokių tikrai stebuklingų dalykų, pavyzdžiui, užlipusi 6 km aukščio kalną ir užnešus Vismos vėliavą ten. Tai va, tai mes, tie kudosai buvo virtualūs labai ilgą laiką, po to pagalvojom, kodėl negalim jų konvertuotis į kažką. Tai va, ir tada sugalvojom, kad galim iš tikrųjų konvertuoti savo kudosus, už kudosus gali pirktis gadžetus arba kažkokį patobulinimą savo darbo vietoj, kur tarkim įmonė neskiria tam pinigų, tai aš nusipirkau pakeliamą stalą. Ir kaip minėjau, kudosus prižiūri komitetas, tai yra grupė žmonių, jie rūpinasi, kad tas visas procesas vyktų, populiarina kudosus ofise, jeigu yra neaišku, kiek kam skirti, tai kudosų komitetas sprendžia, tai va, tai jie turi tokius pastovius susitikimus ir tai aptaria, ar ne? Tai čia yra toks būdas, kaip mes kudosus įgyvendinam savo kompanijai, bet iš tikrųjų yra ir kitų būdų, bet jų esmė yra panaši, padėkoti kažkam ar išreikšti pagarbą už tai, kad kažką padarė. Tai vienas iš dalykų, ką siūlo Jurgen Apelo, kuris Vilniuje darys keynote'ą, jis siūlo turėti kudo boksą. Tai esmė tokia yra, kad ant lapelio parašai padėką kažkam, nurodai vardą, pasirašai ir įmeti į dėžutę. Ir po to, kas kažkiek laiko įmonės darbuotojai išsitraukia ir jeigu patinka, jį gali viešai prilipdyti prie sienos, kur galima matyti visas padėkas, ar ne? Galima steigti kažkokius trofėjus, ar ne? Įmonės mėgsta steigti ten kažkokias prabangias mašinas už kažkokius pasiekimus, kad
pasivažinėtų darbuotojai savaitgaliais arba kažkokią labai gerą kėdę. Bet man vienas patiko, kurį per Agile User Groupą minėjo, turi jodą, ar ne? Visi žinom iš Star Warsų, kaip atrodo joda, tai tiesiog jie turi tokį turbūt pliušinį daiktą ir jeigu kažkas kažką gero padaro, tai jam duoda jodą. Tai tas žmogus laiko jodą ir tai stovi ant stalo ir visi mato, kad jis buvo pripažintas ir jis tikrai kažką gero padarė, ar ne? Ir po to tą jodą jis gali duoti kitam, jeigu jam kažkas kažką gero padarys, ar ne? Smagu ir šiaip tai veikia. Tai va, ir šiaip aš, kiek pastebėjau, daug kas juokėtės, bet kas įdomiausia, kad apskritai programinės įrangos kūrimo procese reikia, kad būtų kuo daugiau smagumo, ar ne? Ir tai dažnai būna netgi kaip žaidimas, kaip ir kudosai, kaip ir kažkada buvo agilas žaidimas, ar ne? Dar galit turbūt patys turit patirti, kai vadovai juokdavosi, ką čia jūs skraminat, agilinat, čia tik žaidimas, mes norim parduoti, ar ne? Bet agilas šiaip padeda įmonėms sutaupyti pinigus ir kurti programinį įrangą kur kas geriau. Tai va, tai kudasai irgi yra toks žaidimas, bet jis kažkiek padeda palaikyti geresnę motivaciją, moralę žmonių ir pats mačiau, kad tai veikia. Kaip pradėti tą daryti, tai kaip visada pradėkim nuo mažų dalykų, pradėkim nuo savęs, nuo savos komandos, įgyvendinkim tai savo komandai ir pamatys kitos įmonės komandos, kad tai yra smagu, jie bandys tą patį padaryti ir taip galiausiai visą įmonę užsikrėsta idėja. Taip atsitiko ir pas mus, labai nemažai idėjų, būtent taip ir atsirado, pradėjom nuo vieno skramtymo, pasibandom, pažaidžiam ir žiūrim, kad veikia, bet ir po to jau pritaikėm tą įmonės visoj įmonės dydį, žodžiu. Tai va, tiek. Ar sudominau, ar įdomu, ar būtų klausimų, ar kažką panašaus darot? Nunulinam, atimam, kai kažkas nusiperka ir išsikeičia. Aha. Jo, ir jis nori irgi užsidirbti. Ir viskas veikia. Šito negalvojom iš tikrųjų, bet galbūt čia yra gera idėja, aš nežinau. Čia reikėtų adresuoti kudos komitetui. Jo, aš ten dar neparodžiau, ten kur yra tas achievement boardas, tai yra dviejų tipų, yra pilnas laiko tarpas, kiek buvo surinkta iš viso kudosų ir po to kitas boardas, kurio kiek dabar turi, nes tu kai išleidi, tau sumažėjo. Tai at, yra tokie du boardai. Tai va, ten panelė. Aha. Ta prasme, jeigu žmogus jaučia, kad tai mažai vertinta, ar ne, kažkoks, tai jis tiesiog nedaro ir neuždirba kudosų ir nebūna, nepatenka į bordą ir tada jį mažiau kolegos gerbia. Turbūt taip. Bet tada, jo, dar toks fenomenas, tarkim, yra pastebimas, kadangi vis tiek nemaža įmonė, mes vadinam jos kudos hunteriais. Tai tu turbūt būtum kudos hunteris. Tai va, bet šiaip dažniausiai, jeigu kažkokie čytinimai prasideda, kas
praktiškai nebūna, bet jeigu, tarkim, būtų, žmonės pasigalba, kudos komitetas išgirsta ir galvoja, kaip spręsti šitą dalyką. Ne. Iš tikrųjų, nežinau, net negalvojau apie tai. Neblogai. Aha. Tai iš tikrųjų kažkiek padidėjo, nes mes kudosus pradėjom, kai buvom gal 14 žmonių įmonė, tai kai mažos įmonės, jos gan stiprios, tai ten 2 metai iš viso nebuvo jokios rotacijos, bet po to vien dėl to, kad augimas didelis. Bet, nu, čia nesiejama turbūt su kudosais. Aha. Tiesiog įtraukti visą procesą techninių žmonės. Ir, nu, esminis turbūt dalykas, kad galutinį žodį taip arba ne, sako ne vadovas, o techniniai žmonės. Ne, tai tarkim, pats geriausias turbūt praktika yra, ar ne, jeigu mes ieškom naujo žmogaus kažkokiai komandai, tai iš tos komandos paimti vieną žmogų, kuris dalyvautų tame procese, ne, pasižiūrėtų CV, sudalyvautų techniniam pokalbį ir galiausiai išsirinktų. Tai vat toks įtraukimas čia atrodo labai paprastas dalykas, bet dažnai tas yra pamirštama. Aha. Jeigu tarkim tai yra kaip vadinamas aidlinimo fazė, ar ne, kai baigėsi projektas ir konkrečiai nėra ką daryti, tai tada taip, tada daroma darbo metu, bet jeigu yra intensyvus projektai, tai tada yra užklasinė veikla. Ir ką aš pastebėjau, kad ir turbūt patys žinot, kad mėgstamą darbą arba kažkokį tai hobį tu gali daryti tikrai ir naktimis, ir savaitgaliais. Tai vienas irgi iš tokių pavyzdžių buvo, konstravom 3D printerį ir grupė žmonių, tai jie savaitgaliais ten dieną naktim sėdėjo, kol jį padarė. Bet tai jie darė for fun. Jo, šiaip. Tai ne, jeigu klausėt apie amžiaus vidurkį, tai yra iš tikrųjų jaunas kolektyvas, 28 metai, bet yra tikrai nemažai vedusių, yra nemažai, kurie rimtai draugauja. Tai va. Tai turbūt tiek. Ačiū, kad klausėtės, ačiū, kad klausimus uždavinėjot.